Važiavom į kiną. Kinas svetimas? Svetimas jo? Mūsiškis. Svetimas. Žiūrėsim kosmosą. Čia vlogą, kur yra mano čitai. Praeitame vloge gal jūs nematėt čito, bet matėt, kad aš čitinsiu. Tai buvo tai cukraus vata, paskui buvo burgeriai, dabar vat buvo kine, tai valgėm popcorną, valgėm ledus, o paskui kitą dieną dar buvom Grillandone ar kavinėje ir valgėm, ką mes ten valgėm. Nu šiaip iš tikrųjų šilti baršius neskaitau, kad tai yra čitas, gal bulvytės, kurios ėjo prie jo. Bulvytės, paskui buvo koldūnai tokie apkepti. Nu tai tokie kaip ir čitai. Ir vis galvoju, kada aš sulauksiu tos replikos. Nastė, apie kokį sveiką gyvenimo būdą tu kalbi, kai tu pati taip atvalgai. Tai žinot, šiek tiek apie tai norėjau pakalbėti. Aš dažniausiai čitinu savaitgalis, jeigu čitinu, ir tai ne visada būna. Tai aš laikausi iš tikrųjų tokios nuomonės, kad viskame turi būti balansas. Visada visur stengiuos kalbėti apie balansą. Kas tai yra? Jeigu jūs laikysitės mitybos ir, pavyzdžiui, valgysit tik tai, ne mano mitybos be abejo, jeigu jūs laikysit kažkieno mitybos, kur jūs valgysit tik tai virtą vištieną ir žalias daržoves, pavyzdžiui, tai bet kokiu atveju ateis momentas, kai tai nebebus sveika. Kodėl kalbu, kad nebebus sveika, aš nekalbu apie jūsų vidinį organizmą, aš kalbu apie jūsų šitą būklę, galvos būklę, apie jūsų psichinę būklę. Ateis toksai momentas, kai jūs tiesiog eisit gatve ir visur užuosit maistą, galvosit apie maistą, norėsit maisto. Ir ateis ta diena, kai jūs nusižengsit ir tiek maisto prisivalgysit, kad paskui gulėsit lovą ir jums bus bloga. Arba vemsit. Čia yra faktas. Tai ar tai yra gerai, ar tai yra sveika? Aš manau, kad ne. Todėl aš prisilaikau to dalyko, kad visur absoliučiai turi būti balansas. Jūs tikrai galite sau leisti kažkada, kažkur pasilepinti, jeigu jūs esat pas savo šeimą savaitgalį išsivažiavot ir sėdit prie stalo ir ten daug visokių skanėstų, tai aš jums niekada nepasakysiu, kad jūs turėtumėt save varžyti. Aš tik pasakysiu, kad jūs viską, jeigu valgysit, tai turėtumėt valgyti su saiku. Jūs turit suprasti, ką jūs valgot ir kodėl jūs tai valgot. Jau turėt suprasti, ką šitas maistas jums duos. Tai tiesiog reikia suprasti, ką jūs darote. Tai tas pats su manim. Valgiau ledus, aš puikiai suprantu, kad jo vakare valgyti ledus tikrai nieko gero, plus pakenks dar mano figūrai, bet aš žinau, kad aš kitą dieną eisiu į salę, aš žinau, kad aš ten pasportuosiu ir aš žinau, kad aš žiauri gerą pampą gausiu. Ir taip iš tikrųjų ir buvo. Aš jau daryti nugarą, tai aš taip gerai pasidariau nugarą kitą dieną, žiauri gerai. Ir aš nejaučiu jokio kalties jausmo.
Be abejo, žinot, būna tų momentų, kai aš galvoju, kad aš savimi esu nepatenkinta, kad ten pilvas yra šiek tiek didesnis, negu aš norėčiau ir panašiai. Bet aš suprantu, dėl ko tai yra. Aš žinau, kad man reikėtų labai save spausti tam, kad turėti tą pilvą gražų. Aš žinau, kad man reikėtų labai liesą maistą valgyti. Aš žinau, kad aš negalėčiau nei gaminti skaniai, nieko negalėčiau daryti. Man vat reikėtų būtent daryti tą atvejį, kai valgai virtą vištieną ir brokolius, bet aš taip negaliu gyventi. Realiai aš negaliu gyventi. Aš prisimenu tokį atvejį, kai aš laikiausi panašios mitybos, kai reikėjo ruoštis fotosesijai. Ir man buvusiam darbe atnešė tokį didžiulį Milkos šokoladą. Ir aš jį atnešiau namo, padėjau į spintelę ir galvoju, aš dabargi negaliu jo valgyti, nes aš dabar laikausi mitybos, greit bus fotosesija, reikia pasiruošti ir panašiai. Aš jį padėjau ir ką jūs galvojat, po pusvalandžio šito šokolado nebuvo, o ten neprisimenu, 300 kažkiek gramų ir tai yra nesveika tiek per kartą suvalgyti šokolado. Ir tai buvo tik dėl to, kad aš save beprotiškai apribojau. Tai aš tokių dalykų nenoriu savo gyvenime. Aš nenoriu savęs taip kankinti. Be abejo, aš žinau, kad ateis tas momentas, kai man reikės ten, nežinau, nufilmuoti kažkokį video, kur reikės pademonstruoti savo gražesnį kūną, nes tai deja žmonės traukia ir jie nori atrodyti būtent taip, su gražesniu kūnu ir panašiai. Ir man reikės save pakankinti. Gal aš tai padarysiu, o gal ne. Tikiuosi, nenusišnekėjau čia. O dabar aš valgysiu jautieną. Iš tikrųjų jau atšalo. Galvoju, kad labai trumpai rašysiu šitą video ir valgysiu. Šiandien yra trečiadienio vakaras ir mes su jumis vėl susitinkam virtuviai. Jau įprastai. Jau jums parodysiu. Žiūrėkit, kokią dabar pradėjau pirkti jautieną iš iki. Jie visą tai šiaip parduoda gabalais ir viskas ten yra tvarkoje, kaip ir gera mėsa, bet dabar nežinau dėl ko, bet jie pradėjo pakuoti štai tokius mėsos steikus, jautienos steikus ir žiauriai geri gabaliukai. Na rimtai, pažiūrėkit. Riebalo labai mažai, aš turiu minį va, šitų baltų tokių šiduku. Kaina 1 euras ir čia yra 150 gramų šviežios mėsos. Tai prisiperku štai tokių ir paskui arba supjaustau mažais gabaliukais ir kepu, arba kepu pilną gabaliuką. Tai šiandien vakarui noriu iškepti steikus, tai valgysim dabar. Išsirinkau, kaip man atrodo, gražiausius gabaliukus. Štai tokį. Ir tiesiog kepu. Jau reikia kepti. Ant kokoso aliejaus, kaip visada. Mūsų vakarienė. Šitas maistas yra sveikas ir skanus, tačiau jeigu jūs jį valgot vakare, tai turėkite omeny, kad tai gali apsunkinti jūsų virškinimą. Kuriems žmonėms, kuriems sunkiai virškinasi toks maistas, tai tada būna problemos su miegu, bet man atrodo, kad aš nesu iš tokių žmonių, tai ką be pavalgyčiau, aš miegu visada gerai. Tai aš šito maisto nebijau. Bet jums nežinau, siūlau ar ne. Pabandykit, pažiūrėkit. Jūs dar greičiausiai manęs norėtumėt paklausti. Nastė, o kodėl tu valgai tiek pat, kiek Vadimas? Nes aš mėgstu valgyti. Ypač vakarais. Thank you.
atsibodo. Valandą laiko aš filmavau. 13 punktų žmonės nemoka išvardinti. Ne, iš tikrųjų, žinau, labai sunku yra, kai yra paruoštas tekstas, viską pasakyti, papasakoti ir panašiai pagal planą jau tą sukurtą, kai dar nori pateikti visą informaciją būtent taip, kaip parašyta, nes parašyta yra visada geriausia, išdėstai visas mintis ir apgalvoji kiekvieną žodį, kurį parašai. Tai žodžiu, pavargau aš juos filmuoti, šitus du vyrukus. Tik jos bent ačiū pasakys. Šiandien pas mus bus lengva vakarienė ir noriu parodyti, ką valgysim. Tai darysim tuno, nedarysim, o darysiu. Tuno salotas, mums reikės pačio tuno, 140 gramų, štai čia yra vienoj skardiniai ir tai yra tunas gabaliukai savo sultise. Merginos, jeigu metat svorį ir norit kartais valgyti tuno, tai nepirkit aliejuje, pirkit būtent savo sultise ir būtinai gabaliukais, nes jeigu perkat smulkintą, tai turėkit omeny, kad ten yra sumalta viskas, ką tik galim. O čia yra normalus gabaliukas tuno, kokybiškas, tad žinosit, ką bent jau valgot. Ir kodėl sakau tik tai kartais, nes be abejo gali būti ir konservantų, ir nemažai druskos, ir plus tunas savyje kaupia gyvsidabrį, o jis yra toksiškas dideliais kiekiais. Tad turėkit tai omeny, kai galvojate apie savo sveikatą. Taigi tunas, mums čia bus su Vadimu dviese, mums reikės paskui dar 6 kiaušinių virtų, jie ten matot. Tada reikės salotų mišinio. Aš pasirinkau štai tokį. Ir prisimenat, aš sakiau apie tokią daržovę ir nežinau netgi kaip pavadinti, kur sakiau špinatas, bet ne špinatas. Kitas pavadinimas. Tai va, galit pamatyti pavadinimą, kurio aš net nemoku ištarti normaliai. Tada bus pomidoriukai vyšniniai. Buvo dabar akcija iki, tai prisipirkau labai skanus, labai. Tada bus porai. Labai mėgstu pagardinti su porai salotas. Tada įdėsim visokiausių sėmenų, kurių dar neradau namie. Man bus su moliūgų sėklų aliejum, Vadimui bus su makadamijos riešutų aliejum, nes jam nelabai tas patinka moliūgų. Ir be abejo druska ir pipirai pagal skonį. Ir dar noriu supjaustyti mažais gabaliukais šitą speltos duoną ir apskrūdinti ją. Tai štai toks bus derinukas salotose, manau, kad bus tikrai labai skanu. Nemanau, o žinau, nes vakar valgėm ir buvo žiauriai skanu, bet valgėm be duonos. Taigi žiūrim. Aš savo jau sumaišiau. Iš tikrųjų reikia didesnės lėkštės, nes labai sunkiai maišosi. Vakar valgėm ir žinau, kad tai yra super skanu, tad būtinai siūlau išbandyti ir jums. Tai yra sveika ir skanu. Tai kas ten sako, kad sveika mintyba neskani? Nežinau, man atrodo labai skani. O tau? Parašyk komentaruose. Man atrodo, kad tikrai verta dėmesio. Praeitame vloge vieną merginą parašė komentarą, kuriame jinai paprašė, kad aš pasakyčiau, kokias gali būti alternatyvas paprastų, įprastų produktų arba prieskonių, kurias mes vartojam. Tai jinai išvardino 3 produktus, tai buvo prieskoniai, tai buvo aliejus ir tai buvo duona. Tai pradėkim nuo prieskonių.
Pavyzdžiui, šitos jūs absoliučiai visur galite rasti. Maksimui iki Rimi, absoliučiai kiekvienoje parduotuvėje, ant lentynų jų yra pilna ir ten didžiausias pasirinkimas. Bet paskaitom sudėti, kas čia įeina. Tai kai pradedam skaityti, tai druska 28%, cukrus, svogūnai, česnakai, natrio citratas, juodieji pipirai, kiti prieskoniai, paprikos, baltojo vyno ekstraktas, garstyčių sėklos, kminai ir taip toliau. Tai kaip matom, čia yra cukraus, čia yra druskos. Realiai, kam pirkti papildomai cukrų ir druską? Aš dažniausiai pasirinkau štai tokį variantą, būtent šitos firmos. Tasty Home. Tai jeigu mes paskaitom čia sudėti, tai čia pas mus eina paprikų granulės, morkų granulės, svogūnų granulės, česnakų granulės, imbirai, mairūnai, čibiržolės, bazilikai, raudonėliai, petražolės, aitriosios paprikos. Tai sudėtis super iš tikrųjų. Tai jeigu mes lyginam šitus du variantus, tai be abejo šitas variantas, o jau druską jūs pridėsit papildomai, o cukrų iš tikrųjų abejoju, kad jūs dėsit kokį nors maistą, kai jūs, pavyzdžiui, gaminate ten vištieną, žuvį arba jautieną. Greičiausiai, kad labai mažai kas deda cukrų. Žinau, kad kartais kai kurie deda, nes pridoda tokio savotiško skonio, galima bandyti, bet čia gal labiau kokią tešlą deda, bet tai tokius pagrindinius patiekalus, tai manau, kad tikrai nereikia to cukraus. Tai va, sveikesnė alternatyva būtų štai šita. Ir druskos kiekį jūs jau reguliuosite patys. Tad, tasty home, siūlau. Toliau apie aliejų klausia. Ir būtent klausia dėl kokosų aliejų, nes greičiausiai mato, kad aš dažniausiai jį naudoju. Tai aš ant jo kepu ir aš visada pasirinku būtent nerafinuotą ir kad jis būtų tyras. Tai jis yra mažiausiai apdorotas ir jis yra geriausias variantas. Šitą aš naudoju būtent kepimui, niekur kitur aš jo nededu, nebent ten kažkokius kepinius, bet vėlgi ten sausainius, tai ten kaip ir kepa viskas. Kodėl aš naudoju būtent ne šitos firmos, o aplamai, kodėl aš būtent kokosų aliejų, nes kai jis yra kaitinamas, jis neišskiria jokių blogų dalykų. Tad jį galima kaitinti ir nebijoti dėl savo sveikatos. Kas liečia kitų aliejų, tai ant jų nepatartina yra kepti maistą. Bet, pavyzdžiui, kaip į salotas naudoti, tai tikrai galima visus ir aš siūlau rinktis gal tokius brangesnius, nes jie yra naudingesni jūsų organizmui, bet kokiu atveju nereikia apsistoti ties vieno aliejus. Reikia juos keisti, reikia vartoti skirtingus, gausit visokių riebalų ir tai bus gerai jums, jūsų organizmui. Ir paskutinis klausimas, tai buvo dėl duonos. Tai mano manimu, kokia geriausia būtų pasirinkti, tai pilno grūdo arba grūdų. Pilno grūdo jinai būtų gaminama iš pilno grūdo miltų, be abejo, kvietinių miltų ten irgi įdeda ir jie nėra pilno grūdo, tai, bet jų yra visien mažesnis kiekis, tai jau yra daug geriau negu, pavyzdžiui, koks nors ten paprastas batonas, sakykim taip. Bet mano manimu, geriausias variantas tai būtų grūdų duona. Tai jau kur jūs matot būtent šitas visas sėklas, ten saulėgražu, dar visokiausių prideda. Ir jau ten tikrai šitų miltų, negaliu pasakyti tiksliai, kokius ten deda, ar ten kvietinius miltus, ar kažkokius kitus, bet jau faktas, kad jų ten iš vis bus jau minimaliai. Nes kai jūs paimat, nupjaunat gabaliuką duonos tokias, jūs jau matot, kad ten vien sėklos yra. Tai gali net birt pradėti. Tai štai tokie būtų mano patarimai, labai trumpi, tikiuos, kad jums jie yra naudingi, tai jeigu dar kažką tokio norit sužinoti arba sužinoti kokius produktus į kokius galima pakeisti, tai būtinai rašykite komentarus ir aš manau, kad sekančiam video galėsim tai apžvelgti. Tai va, štai tiek šitam video vlogui, tikiuos, kad jums patiko, ačiū, kad buvot su manim ir iki.